Sasavos ekologinis ūkis įsikūręs netoli regioninio Jihlavos miesto. Daugiau nei 25 metus jie veikia ekologinį režimą. Jie dirba daugiau kaip 600 hektaro žemės ūkio paskirties žemės. Taip pat laikome riebių karvių, žindenio bandą ir keletą arklių. Ir ypač prestice. Juodadėmėta kiaulė, kurią veisime unikaliu būdu vadinamojo šeimos veisimo metodu. Įprastinis intensyvus ūkininkavimas turi didelių privalumų susijusių su gamybos efektyvumu, tačiau turi ir trūkumų. Vienas iš didžiausių trūkumų yra vadinamasis ankstyvas paršelių nujungimas. Paršeliai nuo paršavedžių atjunkomi maždaug 4 savaičių amžiaus. Tai yra daug anksčiau nei tai įvyktų natūraliai. Tai didelė našta paršeliams, todėl jiems sunku pradėti gyvenimą iš naujo. Po gimimo, kai paršeliai geria priešpenį, jų kraujyje yra daugiausia antikūnų. Tada palaipsniui antikūnų kiekis sumažėja iki 42. Diena, kai kraujyje labiausiai sumažėja šių antikūnų kiekis, o vėliau jie pradeda formuotis iki suaugusio individo lygio. Tai yra kartais iki 75 dienų po gimimo. Standartiniu būdu, kai paršeliai yra veikiami maždaug mėnesio amžiaus. Prasideda sunkiausi kiaulės gyvenimo laikotarpiai, to paršelio gyvenimo laikotarpis. O kai jis palieka motiną su motinos pienu. Tada atsiranda didelių sveikatos problemų. Didžioji dauguma tradicinių ūkių šią problemą sprendžia vaistais, ypač antibiotikais. Tai labai padidina šių medžiagų kiekį maiste. Taip pat padidėja atsparių bakterijų, rūšių atsiradimo galimybė. Pagrindinis šios šeimyninės kiaulininkystės privalumas yra tas, kad paršeliai daug ilgiau nei intensyviuose fermose gauna natūralios mitybos iš motinos pieno. Todėl jie nepatiria vadinamojo nujunkimo streso, kai intensyviuose fermose paršeliai viduriuoja. Praranda svorį ir yra priverstinai nujunkomi nuo motinos. O tai jiems taip pat yra socialinis stresas. – 98-aisiais nusipirkome paršavedžių bandą ir kai jas vežėme pas mus, jiems pasireiškė vadinamoji transportinė rujos forma. Ir visos tos paršavedės pabėgo. Vėliau mes jas suradome ir prileidome, o praėjus 3 mėnesiams, 3 savaitėms ir 3 dienoms, tai yra paršavedės viršingumo laikotarpiai, pasireiškė statuso sindromas. Liga, kurią sukelia ankstyva paršelių būklė įprastinio nujunkimo metu. Klasikinio nujunkimo metu paršeliai neteko motinos, gedėjo pusę dienos, jos nevalgė, o paskui de facto persivalgė. Tuo metu virškinimo trakte pradėjo veistis Escherichia coli, kuri ten gyvena pagal nutylėjimą ir dėl tam tikros šių bakterijų gyvenimo trukmės organizme. Taigi jie žuvo nuo panašios stiprios bangos. Kai tik jis patenka į tą bangą, jis tiesiog užnuodija tą organizmą, tą viršelį. Taip nutiko ir mums. De facto turėjome 2 kelius. Arba einame standartiniu keliu, tai yra gydome antibiotikais. Tuomet vis dar ūkininkavome įprastiniu būdu. Arba sugalvosime naują ūkininkavimo būdą, kuris antibiotikus pakeis kažkuo kitu. Tuo metu susipažinau su keletu docento Špinko arba profesorius Ryso publikacijų, kuriuose buvo aprašytos grupinio paršelių auginimo sistemos. Ir iš jų išsirinkau vadinamąją veisimo sistemą, kuri tik sujungia žindenių paršavedžių pripažinimą. Ši idėja kilo maždaug prieš pusę amžiaus, kai keliose šalyse, ypač Šveicarijoje ir Didžiojoje Britanijoje, konkrečiai Škotijoje, buvo pradėti tyrimai, siekiant išsiaiškinti, kiek kiaulės išlaiko savo natūralią elgseną.
Vėliau ši sistema buvo įdiegta Šveicarijoje. Ji veikia eksperimentinio pusiau operatyvinio pagrindo, tačiau niekada nebuvo pradėta naudoti platesnio masto. Šiuo požiūriu tai, kad turime ūkį, kuris jau 20 mečius eksploatuoja šią sistemą tiek techninio, tiek aplinkosauginio, tiek ekonominio požiūrio, yra tikras pasiekimas. Pilno masto gamyboje Sąsuvai jau seniai nebebūtų kiaulių. Kiaulės jau 10 mečius auginamos tvartuose. Todėl egzistuoja vadinamoji kiaulių ferma tvartuose. Tvartai pilni ligų sukėlėjų, tradiciniu būdu su tuo kovojama griežta higiena. Kiaulės paeiliui šeriamos, paskui paeiliui išvežamos į skerdyklą ir jos nuolat patenka į savotišką vakcinacijos karuselę. O kartu ir į medikamentų karuselę. Kiaulės gyvenimas mūsų ūkyje prasideda paršavedėje. Tvarti įrinktas aptvaras paršavedėms ir paršeliams. Tvartų viduje paršeliai turi lizdą, kuriame oras šildomas, kad jie būtų priversti gulėti už paršavedės. Žindenių komforto zona yra daug žemesnėje temperatūroje nei paršavedės. Be to patartina paršelius laikyti atokiau vienas nuo kito, kad paršeliai neatsigultų. Tačiau paršavedė turi matyti paršelius. Ir jei reikia jo žindyti, tai paršeliai bet kada gali prieiti prie motinos ir žindyti. 25-35 dienų amžiaus paršavedės perkeliamos į šeimą, kurią sudaro 4-8 paršavedės, ir šios paršavedės turi būti kuo greičiau pataisytos. Tai yra paršelių amžius turėtų būti kuo panašesnės. Jei šeimą formuojame su jaunesniais paršeliais, gimdymo intervalas turėtų būti siauresnis. Jei esame šeima, galbūt iki 35 žmonių. Paršelio amžiaus dienų marža gali būti didesnė iki 14 dienų. Tai daroma tam, kad jie netitrauktų stipresnių paršelių, neatstumtų jaunesnių nuo motinų ir nebandytų pavogti jų pieno. Be to, kad paršeliai gimsta mažais tarpais, taip pat svarbu pabrėžti gerą paršavedžių sveikatą. Gyvūnai, kurie būtų neįgalūs, galėtų nukentėti nuo stipresnių gyvūnų puolimo. Toks padėmesys turi būti skiriamas ir pirmi porų įtraukimo į šeimas. Tai yra paršavedės po pirmo apsiparšiavimo, kurios yra labai žemai hierarchijoje. Be to jiems vis dar labai reikia pabaigti užaugti. Todėl geriau sudaryti atskirą šeimą nuo pirmo poros, nors ir su mažesniu paršavedžių skaičiumi. Bet tam, kad vyresnės paršavedės nebūtų engimas. Fiziškai pajėgesnės paršavedės formuojančias šeimas būtent tam, kad tos paršavedės nebūtų sužalotos. Privaloma laikytis paklusniausios paršavedės pabėgimo atstumo nuo dominuojančios paršavedės atžvilgiu, kuris yra 7 metrai. Dominavimą išreiškianti paršavedė nutolina paklusnėje paršavedė bent 3 metrus. Taigi, jei sujungtume paršavedžių ilgį ir šį minimalų atstumą, gautume ne mažesnį kaip 7 metrų atstumą tarp paršavedžių gardų, kad šie ekologiniai poreikiai būtų patenkinti. Selė išeina iš paršavedžių gardų su motinos užimtais peneliais ir juos išlaiko, iki atjunkimo nuo motinos.
Mūsų atveju tai yra iki 3 mėnesių amžiaus ir taip eliminuojama taip vadinamas kryžminis žindymas. Kryžminis žindymas nėra visiškai pageidautinas naminių gyvulių veisime. Nors gamtoje jis reiškia didesnę rūšies išlikimo galimybę, kai svetimas paršelis geria iš kitos motinos, o ne iš savosios. Nes galbūt motina neturi pakankamai gamybinių riebalų arba pakankamai pieno. Pirmiausia, paršavedės pačios be paršelio ateina išsiaiškinti, ar jos tarpusavyje dominuoja. Jei vyksta lengvi susirėmimai, paršeliai juose nedalyvauja. Pavyzdžiui, kai ant jų šlapinamasi, o po 1 ar 2 valandų paršeliai taip pat ateina. Paršavedės pradeda juos maitinti, visa sistema nusistovės. Iš tikrųjų, socialinė struktūra toje šeimininėje formoje atitinka natūralų kiaulių elgesį. Juk yra kelios paršavedės su jaunikliais, paršeliai gali žaisti kartu. Tada kuiliai įleidžiami iš į aptvarą ir sukami. Netgi šių kuilių atvykimas ir jų rotacija skatina paršavedžių vadinamąjį laktacijos procesą. Tai reiškia, kad nepaisant to, jog paršavedė žindo ir jos kraujotakos sistemoje yra hormono prolaktino, ji vis tiek susijaudina dėl rujos. O paršavedė gali būti ta, kurią apvaisinau. Ir joje pasireiškia šiai būklei būdinga ir pageidautina reprodukcinė būsena. Tai reiškia, kad paršavedė taip pat aprūpina vyresnę vadą motinos pienu, tačiau tuo pat metu jau nešioja kitą vadą. Pageidautinas maždaug 6 paršavedžių skaičius, nes paršavedės įstojusios į šeimą per 5 dienas apklausiamos, o kuilys per tą laiką turi spėti jas apsėklinti. Jei šeima būtų gausesnė, net ir kasdien keičiantis kuiliams šeimoje, per pirmąją rują gali nepavykti apsėklinti pakankamo paršavedžių skaičiaus. Jei grupėje yra gerokai daugiau paršavedžių, paršavedės išstumia vieną kitą ir neįvyksta pageidaujamas sinchroninis žindymas. Tada paršavedės žindo atskirai ir įvyksta kryžminis žindymas. Mažo skaičiaus šeimos nėra tinkamos, nes jose nėra konkurencijos tarp paršavedžių, kai kiekviena paršavedė nori palikti palikuonių laukinėje gamtoje. O kai šeimoje yra mažiau nei 3 paršavedės, konkurencijos reiškinys yra nepakankamas. Veleno sistema, kuri mus labai įkvėpė. Taigi kuilys visą laiką, kol paršeliai buvo nujunkyti, buvo laikomas vienoje grupėje. Tikriausiai veislinės kuilių paršavedės bus vadinamosios užtrukusios ir jis nustojo jas stimuliuoti. Kuiliai keičiasi kasdien. Taip kuilys patenka į grupę, aktyvus, gyvybingas ir patrauklus paršavedėms. Kuiliai yra labai agresyvūs vienas kito atžvilgiu, todėl jie turi būti atskirti vienas nuo kito. Atskiri aptvarai turi būti atitverti visą sieną, kad šernai nematytų vienas kito, nes tada jie sunkiai prieitų vienas prie kito ir kovotų. Labai dažnas profesionalų klausimas, ar šernas yra agresyvus paršelio atžvilgiu. Kita vertus, stebėdami nustatėme, kad šernai šeimos tvartuose elgiasi labai atsargiai, kad nepakenktų paršeliams. Mažiausias paršavedžių skaičius ūkyje turėtų būti 20 vienetų. Jei šis ūkis norėtų taikyti laktuojančios paršavedės metodą,
Svarbiausia suformuoti siauro gimstamumo paršavedžių grupės, taip pat užtikrinti, kad veislinių kuilių auginimas būtų ekonomiškai naudingas. Pak také, aby tam byl ekonomicky využitelný ten plemenný kanec. Mūsų veislininkystėje per metus vidutiniškai gimsta 2 paršelio vados, o to pakanka, kad veislininkystė būtų ekonomiškai gyvybinga ir kad iš vienos paršavedės būtų užauginta tiek pat paršelių, kiek ir įprastinėje veislininkystėje. Výsledků odchovaných selat na prasnici jako v konvenčních chovech u přeštického Prestižiant juodos dėmėtos kiaulės. Prestižos kiaulės jau dabar skiriasi savo biologiją logija. Tai reiškia, kad tos itin vaisingose veislėse, kurie žinome iš intensyviausių sistemų Danijoje, Olandijoje ir net labai intensyviuose Čekijos ūkiuose, paršelių vadų skaičius yra mažesnis. Taigi paršavedės vienoje vadoje gali būti 15, 16 kartais net 18 metų. Prestižo kiaulės neturi nė tiek paršelių. Tai reiškia, kad paršelių skaičius per metus yra mažesnis ne tik todėl, kad tarp šių paršelių gimimo yra šiek tiek ilgesni intervalai, bet ir todėl, kad kiekviena vados dalis yra mažesnė. Kita vertus, vien dėl to, kad tai yra šeimos ūkis, kuris taip pat atitinka visas ekologinės žemdirbystės taisyklės. Galima parduoti produktus brangiau pirkėjams, kurie vertina tokią gyvenimo kokybę. Naujasis paršavedžių veisimo metodas tinka bet kokios veislės paršavedėms. Taip pat ankstyvoje laikotarpė, būtent nuo 1998 iki 2010 metų mes praktikavome šį veisimo metodą kryžmindami baltąją, kilbingąją, su landrasų veislę. Šis metodas yra perspektyvus, veiksmingas ir tinka ne tik ekologiškai ūkininkaujantiems ūkininkams, bet ir tiems ūkiams, kurie nori daug dėmesio skirti ekologiškiems gyvūnų poreikiams. Mažiau apsunkinančiai maisto produktų gamybai mūsų vartotojams. Tokia sistema taip pat suteikia daugiau pasitenkinimo daugeliui šios gyvūnus prižiūrinčių žmonių, nes vietoj to, kad prižiūrėtojo pareiga būtų aptarnauti daugybę gyvūnų, jis neturi laiko niekam. Tokioje sistemoje jis iš tikrųjų negali nieko nuspręsti. Labai mažai laiko bendrauti su gyvūnais, todėl čia atvirkščiai reikia pažinti gyvūnus, gerai įsisavinti sistemą, suprasti jų elgesį, bet taip pat turi galimybę iš tiesų į sistemą įdėti kažką asmeniško ir vėl patirti pasitenkinimą, kai matai, kad sistema suderinta su aplinka. Reprodukcinės biologijos organizacija, biologinė ir etinė bei psichologinė tarpusavio priklausomybė. Tuo tarpu veisimas ir žmogus, kuris supranta veisimą ir žino, kad tai naudinga gyvūnams.